Labas rytas. Šiandien yra rugsėjo 11 diena ir mano video yra skirtas pirmiausiai sau, o paskui ir jums, kurie norės galbūt prisijungti prie mano maratonų. Šiandien aš skelbiu sau ir savo draugų aplinkai maratoną, jeigu pasitikite manimi ir norėtumėte prie manęs prisijungti. Taigi, rugsėjo įkarščio banga tikriausiai baigėsi ir visos mamos ir tėveliai jau su savo vaikučiais įėjo į mokslo ritmą. Ir pats laikas pasirūpinti ir savimi. Žinote, kad aš esu sportininkė, buvusi sporto meistrė, būtent akrobatinio skraidymo, ir esu įveikusi nemažai problemų, tai yra turėjusi avariją ir išsigydžiusi po jos, taip pat turėjusi sunkią ligą ir taip pat prisikėlusi. Tai mano maratonas yra skirtas kiekvieną rytą pasivaikščiojimui. Jūs puikiai žinot, kad aš labai nemėgstu vaikščioti, nes nematau tikslo. Man visada, kaip lakūniai, buvo svarbu nuskristi į tam tikrą tašką ir tikslinis tas skrydis turėjo būti, o pasivaikščiojimą laikydavau gana tuščiu dalyku. Taigi, tai, ko nemėgsti, tikriausiai yra labai labai reikalinga. Ir iš tikrųjų išsiaiškinau, kad vaikščiodamas žmogus pravalo savo protą iki ląstelių lygio. Aš, aišku, suprantu, kad daugelis iš jūsų galbūt ir bėgioja tam tikrą trasą, krosą bėga, tačiau jau mano amžiuje reikia tausoti šiek tiek sąnarius ir aš vadinamą į krosą bėgioju aukštielninką. Būtent širdžiai treniruoti. O išeinu dabar pasivaikščioti, skirdama tą laiką išgrįninti savo vandeniui, savo kūnui, nes mūsų kūnas yra, kaip žinot, apie 80% vanduo, o ypač smegenys turi daugiausiai vandens. Taigi, mano maratonas skirtas rugsėjui. Šiandien yra, kaip sakiau, rugsėjo 11, 9 mėnesis. Aš kaip numerologijos koučeriai suprantu skaičių energiją, kuri mums sukuria varomąją jėgą, ir 2 vienetai 11. Tai 9 yra skaičius, kuris skirtas švietimui. Tai yra šviesos skaičius ir spalva, aišku, jo balta, auksinė, o šiaip jau ir yra šviesos spalva. Tai mano maratonas labai sutampa su mano tam tikrom nuostatom. Dabar grįžtant prie vadinamojo rugsėjo mokslo ir žinių mėnesio, nutikę yra taip, kad mes visi turim problemų arba darbe, arba mokymosi srityse, ir pasaulis staiga po koronaviruso suprato, kad keičiamės, privalom keistis. Industrijos pasaulis mums